pokalbis su dienos svečiu. Atėjo metas pokalbiai su dienos svečiu ir visiems pristatau. Šiandien studijoje pas mus svečiuojasi GCI Šiauliai prezidentė Ingrida Ignatavičienė. Laba diena. Laba diena. GCI Šiauliai 2012 vykdančioji viceprezidentė Edita Smidriūnaitė. Laba diena. Laba diena. Ir antroje laidos dalyje mes kalbinsime knygos Erotika tautosakoje autorę, daktarę Daivą Šeškauskaitę. Na ir gal pradėkime nuo rytoj 18 valandą Šiaulių Povilo Višinskio bibliotekoje vykstantį atvirų durų vakarą. Paprašysiu, kad pristatytumėte mūsų klausytojams plačiau, kas jame vyks. Taigi rytoj 18 valandą Šiaulių Višinskio bibliotekoje vyks mūsų organizacijos JCI, Šiaulių skyriaus atvirų durų vakaras, į kurį kviečiame miestiečius. Mes pristatysime savo veiklą, savo projektus, mintis ir idėjas, susipažinsime, pristatysime save. Tam, kad būtų ir mums, ir miestiečiams įdomiau, pakvietėme garbę viešnę, kuri iš tiesų yra atlikusi eilę gražių mokslinių darbų ir parašė knygą Erotika tautosakoje. Tai štai bus nauda ir šiauliečiams, ir mums. Kągi tikrai nusimato įdomus renginys, beje, kiek žinau, jis yra nemokamas, ar ne? Be abejo, jis yra nemokamas, todėl kad susitikti su šia autore, padiskutuoti, susitikti su mumis naudinga bus ir jauniems, ir vyresniems žmonėms, todėl pagalvojame, kad bus labai smagu, jeigu patekti galės visi. Ir kviečiame mielai. Tai kaip supratau, ne tik, kad kažkokia tai paskaitėlė gal bus, bet tai ir diskusija, kur galės laisvai klausti ir diskutuoti visi norintys atėjusiai, ar ne? Manau, kad taip yra įdomiau. Be abejo, mes poniai Daivai leisime paskaityti tam tikrą paskaitą. Tačiau manau, kad tie, kurie ateis, yra ko gero besidomintis. Tiek literatūra, tiek Lietuva, galbūt jie yra aktyvus, pilietiški, todėl diskusija tai ir bus pati smagiausia dalis, kai galėsime susipažinti daugiau. Aišku. Na, o dabar paprašysiu, kad nežinantiems, negirdėjusiems trumpai pristatytumėte GCI organizaciją, nors jau Erezu radio eteryje mes nekart esame apie tai kalbėję, bet tai buvo anksčiau, galbūt kas negirdėjo tų laidelių. Prašome. Apie GCI organizaciją galima kalbėti labai plačiai, tačiau pasistengus šiek tiek trumpiau, apibūdinsiu keletą tokių pagrindinių faktų. Tai yra tarptautinė organizacija, kuri yra įsikūrusi daugiau negu 100 šalių. Ši organizacija vienyje daugiau negu 100 000 narių. Lietuvoje mūsų yra daugiau negu 120. Na, yra keletoje miestų, bet yra toks planas, kad ko gero 12 metais bus 12 skyrių įvairiuose miestuose. Taigi Šiauliuose mes jau veikiame 10 metų ir ko gero įvykdėme daug projektų ir veiklų. Jeigu taip kalbėti konkrečiau, tai šioje organizacijoje yra tokios 4 kryptys. Pirmiausia, kas yra labai visiems svarbu, tai yra saviugda. Tai yra galimybė žmonėms mokytis, lankyti seminarus už labai gerą prieinamą kainą. Taip pat ieškoti tos ryties, kurioje galima sužinoti daugiau ir įgyti daugiau kompetencijos. Kita kryptis yra socialiniai projektai. Tai mes ir patys organizuojame, patys kūrėme, skatiname narius ir svečius galvoti projektus ir burtis draugien, todėl kad draugiai yra dirbti, daryti darbus lengviau. Na, tokie pavyzdžiai galėtų būti kiekvieną vasarą mes gražiname miesto aplinkas, spalviname suoliukus ar kažkokias kitas miesto viešasias erdves, o taip pat labai mylime ir prisidedame prie Darom projekto, kurį mes jau darėme dar tada, kai Darom nebuvo. Taip, kai dar niekas nedarė, ne? Aš manau, kad buvo žmonių, kurie jau ir tada tvarkėsi, tačiau yra labai smagu. Man dar kas yra svarbiau tokiems žmonėms, kurie yra aktyvus, kurie ieško kontaktų, tai yra galimybė apsikeisti verslo kontaktais. Yra daugybė verslo kontakto vakarų ar tiesiog renginių, kur galima įsigyti ir kolegų, ir bendraautorių savo idėjoms, apsikeisti savo mintimis, rasti partnerių ir panašiai. Na, o ketvirta kryptis, tai yra tikrai labai įdomi, tai yra tarptautiniai projektai, tarptautiniai renginiai. Kuomet
mes išvažiuojame į tarptautinį renginį, mes galime susitikti daug žmonių, daug įvairių profesionalų, lektorių, seminarų vedėjų. Taip pat žmonės iš kitų šalių taip pat ieško partnerių ir bendraminčių. Todėl išvykus ir įsigijus įvairių įdomių kontaktų, kartais pati mūsų pasaulėžiūra tampa platesnė. Todėl tai yra ypatingai svarbu tiems jauniems žmonėms, kurie yra labai aktyvus ir ieško naujų minčių, naujų galimybių savo realizacijai. Tai galima sakyti, visus aktyvius žmonės tarsi suburiate į bendrą ratą. Na, matote, svarbiausia yra, kad tie žmonės, kurie ateina pas mus, turėtų savo minčių, savo idėjų. Na, gali būti, kad jie ir prisijungs prie kažkokių projektų. Tačiau juk yra daug žmonių, kurie norėtų kažką nuveikti. Turi savo idėjų, turi savo planų, išsilavinimą ir labai įvairių dalykų. Tai kodėlgi jiems neprisijungti ir su mūsų pagalba nepasinaudoti ir neįvykdyti tam tikrų projektų. Tai yra puikiai terpė saviugdai, savirealizacijai. Labai gražu. Nu, Ingrida, dabar paklausiu apie jūs. Kaip atsitiko, kad jūs prisijungėte prie šios organizacijos? Atsitiko taip, kaip ką tik minėjau paskutiniuose sakiniuose. Buvau aktyvi, pilietiška, tačiau vienas žmogus niekada negali pasiekti to, ką gali pasiekti būryje. Taip atsitiko, kad Džeisiai Šiauliai, gražus šiauliečių būrys, organizavo didelį renginį. Ir tam renginiui svarstė, mąstė, kaip reikėtų paruošti scenarių, kaip pravesti vakarą, ką pakviesti, vesti mokymus ir panašiai. Dar nebūdama narė, aš turėdama šiokį tokį muzikinį išsilavinimą, pažinau keletą žmonių, pradėjau siūlyti, pradėjau pati savanoriškų pagrindų pagelbėti šitai gražiai komandai. Na ir žinote, šitas verpetas mane įtraukė. Jisai įtraukė, tai buvo pirmoji galimybė man padaryti labai didelį renginį. Aš turiu galvoje, kad į renginį atvyko 100 žmonių. Ir ši programa nuo ryto iki vakaro, kai gali atsistoti ir vesti galą vakarą kaip vakaro vedėja, nėra tokios galimybės paprastai, bet kur mieste ar darbo vietėje. O šioje organizacijoje man tai buvo nauja, didesnė galimybė. Ir tai viena iš tų priežasčių ir skatiklių, kodėl aš čia ir dar čia žadu būti ne vieneris metus. Aišku, manau, Džisė ir organizacija tikrai tuo džiaugiasi, kad netgi šiais metais jūs esate prezidentė šios organizacijos. Na, šis klausimas, tai galbūt ne man iš tiesų. Mes esame žmonės ir prezidentas, be komandos tai nėra labai didelės kažkokios pareigos, tai yra iš tiesų komandos būrimas, savo miesto skyriaus vedimas, šiek tiek, kaip pasakyti, pakoordinavimas, tačiau mano komanda, kurios vat narė kartu šiandieną su manimi, Edita, yra komanda, būtent tie keletą žmonių, kurie daro didelius darbus. Tai prezidento nuopelnai nėra tokie ryškus kaip komandos, kaip žmonių, kurie yra labai aktyvus. Čia jau Ingrida dabar kukliai apie save bando pasakyti. Ačiū. Bet jeigu komanda jūs išrinko, tai manau tikrai jumis pasitikėjom. Na, o dabar kviečiu pasiklausyti galbūt muzikinio kūrinio, po kurio mes jau smulkiau pakamantinėsime ir pačią Editą. Pokalbis su dienos svečiu. Ir toliau tęsime pokalbį su dienos svečiu. Dar kartelį primenu visiems klausytojams. Šiandien studijoje pas mus svečiuojasi GCI Šiauliai prezidentė Ingrida Ignatavičienė ir GCI Šiauliai 2012 vykdančioji viceprezidentė Edita Smidriūnaitė. Na ir netrukus jau po keletos muzikinių kūrinėlių dar prie mūsų pokalbio prisijungs knygos erotika tautosakoje autorė daktarė Daiva Šeškauskaitė. Dabar noriu Editos paklausti, kad trupučiuką ir šiek tiek apie save papasakotų, kiek žinau, mes jau kalbinome anksčiau, bet visai apie kitą sritį, apie savanoriavimą, kur tik reikia kažkam padėti, ten visur Edita būna. Kaip atsitiko, kad pati įsijungėte į GCI organizaciją? Na, tiesiog, kaip ir sakėte, kad jau kalbėjome apie savanoriavimą, tai GCI tai irgi yra savanorystė. Niekaip kitaip to nepavadinčiau. Ir žinoma, tos veiklos, tokios vadinamos užklasinės, galima sakyti, visada trūko, norėjosi išbandyti save daugelyje sričių. Ir taip mano gyvenime atsirado GCI.
Viename viešojo kalbėjimo klubo susirinkime, kuriame taip pat dalyvauju, Ingrida kažkaip tiesiog užklausė, Edita, o kada kitu ateisi pas mus į džiais? Nes mes taip vadiname neoficialiai mūsų organizaciją. Tai ir supratau taip, to ir te trūko, Edita, ir ne? Tiesiog paskatinimą. Tikrai taip. Ir būtent vat, į JCI organizaciją įsiliejau, galima sakyti, tik nuo praeitų metų gegužės mėnesio ir mano atėjimas buvo su projektu viešojo kalbėjimo čempionato. Taigi, o paskui prasidėjo ir visos kitos veiklos. Taip aš čia džiaugiuosi, būdama tarp nuostabių žmonių ir vykdydama nuostabią veiklą ir nuostabius projektus. Taigi, labai šaunu girdėti. O dabar paklausiu jūsų abiejų. Ar pasikeitė kas nors gyvenime įsijungus būtent į šią organizaciją? Tikrai taip. Pirmiausia, tai prasiplėtė pažinčių ratas. Mano gyvenime atsirado daugybė nuostabių žmonių, ne tik Šiauliuose, bet ir kitose Lietuvos miestuose, nes JCI organizacija tikrai labai draugauja, bendradarbiauja, vykdo įvairiausius renginius visos Lietuvos mastu, kur mes susirinkame ir vieni su kitais bendraujame. Taip pat atsirado daugiau veiklos, bet dėl to nei kiek nepergyvenu, tik džiaugiuosi, nes... Tuomet taip... paklausiu, ar spėjate visur? Kol kas taip. Nes čia daugelis skundžiasi laiko stoka, kad niekur nespėja, neįvykdo savo darbų, planų, neįgyvendina. O jūs va dar sakote, jog veiklos trūksta. Aš jums duosiu tokį vieną pavyzdį, kad ko gero mes taip pat per tą laiko stoką, per skubėjimą galbūt nebeplankome savo draugų taip dažnai, kaip norėtume. Tačiau dažnai savęs klausiu, kodėl aš čia, kodėl aš savanoriško darbo pagrindais rengiu vieną ar kitą veiklą, projektą. Ir visai neseniai, prieš gerą pusmetį, važiuodama namo iš vieno renginio, aš tikrai labai gerai suvokiau ir tą galiu visiems pasakyti. Tie žmonės, kurie susirenka į renginius, į projektus, į mėnesio susirinkimą, į šiaip kažkokią veiklą nuo studentų iki verslininkų, kuriuos mes jungiame arba bičiuliai mūsų prijaučiantys, yra labai pozityvus. Todėl tie visi mūsų kasdieniai rūpesčiai, pargeliai, negandos, nelaimės, sveikatėlės, neturėjimas, viskas pasimiršta, vos tik atsirandi tarp 10, 20 ar 100 tų žmonių, kurie yra trokštantis tobulėjimo, siekimo, nori būti didesnės kompetencijos savo darbe, savo namuose, kolektyve. Todėl man tai yra labai priimtina ir mane tai labai uždega. Todėl tarsi vieni kitus užkrečiate optimizmo, ar ne? Taip, taip. Ir aš manau, kad su šia nuotaika mes grįžtame į darbus nepavargę, tačiau į savo darbą grįžtame su tokia papildoma energija, todėl kad aš galiu pasidžiaugti ne tik savo darbu, ne tik kasdienę darbo rutiną, bet ir tuo, kad aš esu šiek tiek kitokia, galbūt įdomesnė, galbūt vakar vakare nuveikiau projektą. Arba pavyzdžiui, rytoj, kai renginys pasibaigs, mes pasakysime, kad įvykdėme dar vieną renginį, nes vis tiek reikia suplanuoti, reikia padaryti reklamą, reikia paskaičiuoti, kiek mes galime išleisti, ką mes galime pakviesti, kiek mes žmonių prikviesime ir taip toliau. Ta patirtis yra nauja, jinai tokia įdomi ir toj komandoj bedirbant iš tiesų pajauti, kad tie žmonės mane motyvuoja, o aš galbūt ir juos šiek tiek paskatinu būti linksmesniais, pozityvesniais. Ir ta abipusė nauda, ko gero, yra naudinga mums visiems. Ir vakare turbūt po darbelių kolegos stebisi, jog jų energija senka, o Ingridos, tarkim, atvirkščiai, jos tik didėja. Na, matote, nėra visiškai taip. Aš galvoju, kad yra ir tų vakarų, kai iš tiesų nieko nebegali, bet tiesa, grįžus namo yra toks rūpestėlis pažiūrėti, kas yra parašyta, kas yra iš organizacijos kokios naujienos, kur yra kiti mokymai, kur yra organizacijos akademijos, kur mes susirenkame, kokie yra renginiai. Mes taip pat atostogas suplanuojame, priderindami prie tarptautinių renginių ir laukdama atostogo, žinau, kad aš turėsiu ne tik laisvą ten savaitę ar dvi, tačiau į renginį turėsiu kelionę, turėsiu įspūdžius. Žodžiu, tai, turiningas atostogas. Taip, taip, ir aš galvoju, kad va, visos šitos mintys mums padeda daugiau nuveikti, daugiau darbo padaryti ir galbūt efektyviau. O kalbant, minėjote, jog kartais nebetenka laiko aplankyti senus draugus. Ar neatsitinka taip, kad senus draugus keičia nauji?
seni draugai, kurie yra patikrinti draugai, yra nepakeičiami. Tai turbūt mes šiandieną turime visiems atiduoti skolą ir palinkėti jiems tikrai gerų dienų. Tačiau labai smagu, kai pas tą patį draugą nuvažiuoji su dar didesnė patirtimi, su dovanėlėmis iš užsienio ir jie sako, mums su reikia... Su įspūdžiais, ar ne? Taip, jie sako, mums reikia jūsų pozityvumo ir būkite tokie pašėlė ir lankykite mus kas metus, bet būkite tokie. Tai, na, o iš kitos pusės, aišku, ne tik juokaujant, JCI organizacijos nariai, su kuriais mes praleidžiame daug laiko, taip pat tampa draugais. Todėl, kad mūsų tikslas yra vienas. Mes esame pilietiški, aktyvūs, ambicingi ir paprastai šios savybės mūsų vienyje ir mes susidraugaujame. Na, štai kaip ir su Edita. Iš tiesų, mes esame ne tik narės, bet aš galvoju, kad tai yra vienas iš artimiausių mano aplinko žmonių ir tai yra gana neseniai įsigyta draugė. Aš jau tai spėjau pastebėti. Ačiū, Ingrida, aš apie tave galvoju lygiai taip pat. Kągi, apsikeitite komplimentais, kaip gražu. Na, o dabar gal pakalbėkime apie artimesnius, galbūt net ir tolimesnius JCI darbus, renginius. Taigi, apie artimesnius ir tolimesnius renginius galiu šiek tiek pakalbėti aš. Na, nes pirmia, aš ne tik esu vykdančioji viceprezidentė, bet kartu esu atsakinga ir už mokymą. Tai vienas iš tokių artimiausių mokymų bus kovo 24 dieną Šiaulių kolegijoje ir skirtas JCI Šiauliai gimtadienio šventi ir būtent... O, mes apsistokime čia trupučiuką, tai kiek metų? 10. O, jubiliejus. Tai, ar kviesite svečių? Mes planuojame taip pasikviesti svečių, bet daugiausia iš savo tos aplinkos, JCI draugų ir iš kitų skyrių kviesimės. Ir aš dar noriu Editai pritarti, kad mūsų dar vieni iš garbingiausių svečių bus tie žmonės, kurie pradėjo pradžią Šiauliuose, tai yra mūsų senatoriai ir pirmieji nariai, kurie šiandieną jau nebeskiria tiek daug laiko organizacijai, tačiau yra įkūrę skverą netoli aukštosios gatvės, ten yra toks medinė tokia statula ir yra pasodinti medeliai. Tai yra tų žmonių rankomis padarytas darbas ir mes kiekvienais metais jiems dėkodami padedame jiems vės laistyti, atsodinti ir šiemet. O mes galvojame, kas kitą gerą darbą ten atliko? Taip, tai yra tie žmonės, jų yra idėja ir mes juos šiemet vėl kviesime ir džiaugsimės, kad jie tą padarė. Tai, Editai. Taigi, būtent kovo 24 dieną mes turėsime tą tokią gimtadienio šventę. O seminaras bus Omaeri, tai būtent apie japonų pagrindų sukurtas mokymas apie toleranciją. Nes be to, kad mūsų vienas iš vertybių yra, kad mes neskirstome žmonių nei pagal rases, nei pagal tautybės ar religinius įsitikinimus. Mes esame visi draugai ir priimame kiekvieną žmogų. Taip pat, žinoma... Kas ves šiuos mokymus? Šiuos mokymus ves JCI Panevėžys narė Aušros Krudupaitė. Ir tikimės, kad mes su ja dar bendradarbiausime ir toliau, nes mūsų, kad būtent JCI organizacijos nariai dažnai veda mokymus, tiesiog yra specialios programos, pagal kurias jie paruošiami. Ir iš mūsų, vat, JCI Šiauliai narių, yra Gintaras Ignatavičius, kuris taip pat veda mokymus ir planuojame ir jo mokymus turėti, kol kas dar tai yra derinama, o ką mes žinome, tai vat, planuojame gegužės 12 dieną turėti taip pat JCI organizacijos nario Žano Gongapšavo mokymus. Aišku, mes įsiliesime į Darom 2012 veiklą ir kažką tvarkysime, tai jau čia, žinoma, balandžio 21 bus. Ir aišku, kviečiu visus, ne vien tik su mumis, bet ir su burti savo grupės ir tvarkyti aplinką. Taip pat gegužės mėnesį planuojame spalvoto gyvenimo projektą, tai bus 12 miestų visos JCI Lietuvos mastu. Tai tokie mūsų tie artimiausi renginiai, o šiaip renginių yra dar daug planuose ir tikimės juos visus įvykdyti. Kągi, tikrai smagiai įdomiai gyvena JCI organizacijoje jos nariai.
Dabar vėlgi kviečiu pasiklausyti muzikos, po kurios grįšime į eterį ir dar kartelį primenu, prie mūsų pokalbio prisijungs ir knygos erotika tautosakoje autorė daktarė Daiva Šeškauskaitė. Pokalbis su dienos svečiu. Rezų radijo tyrėje toliau tęsiasi pokalbis su dienos svečiu, kuriame svečiuojasi knygos erotika tautosakoje autorė daktarė Daiva Šeškauskaitė. Laba diena. Laba diena. Daiva, dabar jūs norėsiu šiek tiek pakalbinti. Jūs esate ir muzikantė, dainininkė, mokslininkė, dabar ir rašytoja. Paprašysiu, kad šiek tiek trupučiuką galbūt apie save mūsų klausytojams. Mes pirmą kartą jūs kalbiname radijo eterio bangomis. Taip. Tai, manau, kaip ir visų mūsų toks gyvenimas prasideda mokykla, tai irgi baigiau mokyklą, paskui pradėjau truputį mokiaus muzikos, smuiką ir vėliau pradėjau lituanistikos studijas. Ir kaip ir būna, žinot, paskui teko disertaciją apsigint. Tai va tokie mano ir visi mokslai nelabai ir taip dideli. Ir dabar dirbau universitete ir Vilniaus universitete ir Kauno miškų ir aplinkos inžinerijos kolegijoje. Aišku, čia vėlgi kukliai apie save, kaip prieš tai pas mus kalbinta pašnekovė. O ką dar? Ai, tai ką daugiau galim pasakyti, žinot, tai visą laik domiesi daug ir mūsų švietimo sistema yra tokia, kad jeigu dirbi universitete, tai turi labai būti specialistas labai siaurai. O kai aš dirbu plačiai, tai aišku, yra daug sunkiau šitame visame išsilaikyti. Arba save pristatyti, arba save parodyti. Mes tokį žmogų turėjom Beresnevičių, Gintarą Beresnevičių, tai jis irgi visiškai plačiai, tarpdiscipliniškai dirbo ir aišku, jisai neturėjo profesoriaus. Tai čia mūsų sistema kalta. Ir tokiu daugiau mes turim žmonių, nuostabių žmonių turim, kurie yra neįeina į tą sistemą, nemoka įsiderinti. O dabar paprašysiu, Daiva, kad pristatytumėte savo tyrinėjimų sritis, nes jų tikrai yra visą eilę reikiuojasi. Tai mano disertacija buvo apie sutartines, čia dabar įrašyta UNESCO paveldą, tai, žinot, labai tikrai yra puiku ir seniai tą sakiau, kad tai reikia daryti, nes visi turi įrašytą tokias daugiabalsės polifonijos dainos, o mūsų nebuvo. Tai va tokia rašiau savo darbą ir labai džiaugiuosi, kad tai dariau, nes tikrai labai gražu. Ir išleidau knygą šitą disertacijos pagrindu, tai yra sutartinės apeiginės lietuvių dainos, senovės dainos ir tai va, viena sritis tokia, kad tai tikrai visai kitokia muzika, visai kitokia polemika, visai kitokia diskusija, galim sakyti, yra negu dainos. Tai liktai ir tą patį tyrinėja, bet yra kitokia epas, daugiau epiškumo. Tada mano dar tyrinimai yra apie pelkę, apie gamtą. Tai mes čia tokiai per viršulio, prigyvenam prie per viršulio pelkės ir tyrinėjom vykdamo storingus, tai aš domiuosi dar ir augalai. Tai galim sakyti, žiūriu per tą pusę, kaip žmogus dominuoja ir kaip žmogus gali suderinti savo gyvenimą. Žmogus ir augalas, žmogus ir gamta, žmogus ir augmenyje. Ar jie gali rasti tą ryšį. Ir kadangi visas tas ryšys yra labai didelis mūsų tautos koje, tai kaip ir viskas man labai tinka. Tai tik reikėjo daugiau pasigilinti į botaniką, į šitas visas viras ir tas viskas tiko. Ir mes turim labai tokių daug sąsajų. Pas mus eina paralelės tautosakoje, ištisai eina čia apie augalą šnekamą, mergina lygiai taip pat skleidžia. Kaip ir liepa, kaip ir augalas žydi, taip ir mergina žydi. Jis sulaukia savo brandos. Taip, dažnai išgirstame tokio posūkio netgi. Tai va, mes ir tada aš leidau knygą Praviršulis. Tai Praviršulis yra apie šitą Praviršulio pelkę ir yra straipsniai visi mokslininkų apie paukščius, žvėris, padavimus ir augalus ir va tokie graži knygų teisėjo. Nu, rytoj bus jūsų knygos erotika tautosakoje pristatymas. Šiek tiek apie šią knygą. Kas paskatino parašyti tokio pobūdžio knygą? Tai, jeigu atsitai pasakęs, tai turėjau seniai tą mintį, nes, žinot, simboliai yra visada daugia reikšmė, jie daugia prasmė, jie turi daug prasmių, ne tik tai ta viena ar kokia kitokia. Ir tam tikra epoka duoda savo. Bet simbolių prasmės, jos, kadangi yra daugia reikšmės, jos tinka visom epochom. Viena epocha prisitaiko taip, kita epocha taip. Pažiūrėkit, mes socializmo laikais, atrodo, viską supratom irgi.
ką rašė rašytojai. Ir jie nebuvo blogesni negu dabar. Kaip sako, va, čia dabar kaip šitas socializmo laikais kažką darė. Bet tai puiku, jie buvo nuostabų žmonės, tik tai kad tas laikas. Tai lygiai taip pat ir su tais simboliais. Buvo labai įdomu patyrinėti, kaip čia yra. Ir apie juos mes lyg tai viską suprantame, bet apie juos nešnekam. Bet kokią močiutę pašnekinkinai puikiai supranta, kas reiškia tas vainikėlis, ką reiškia prarasti jaunas dienas. O mes lyg bijom sakyti tai. Ir pagaliau, jeigu aš būčiau nesakius šitą, tai būtų padarę kažkas kita. Bet kas gali geriau pasakyti apie tai, kur aš pati dainuoju, pati muzikuoju, pati šitą visą tyrinėju ir suprantu, negu tas, kuris būtų galbūt profaniškiau tą viską daręs. Nesakau, kad tai mano labai labai gerai, aš nežinau, čia jau įvertins mano skaitytojai. Ir labai puiku būtų išversti, aišku, labai norėčiau. Aišku, ir dar galbūt išsameu pristatykite, kas bus rašoma šioje knygoje. Tai pirmiausia, tai yra didžiulis darbas apie tai, kokie mes esam nuostabūs lietuviai. Tai turbūt pagrindinė mintis, nes per tai, kaip mes gyvename ir kaip mūsų protėviai perteikė save, savo išmintingumą ir sugebėjo tokiais simboliais visą tai pateikti, tai rodo didžiulę tautą, rodo didžiulės tautos sukauptą patirtį, kurią dabar reikia mums būtinai įvertinti. Mums reikia suprasti tai, nes matot, daug kas dabar, pavyzdžiui, net neskaito tų pasakų, arba tų pasakų nesupranta. Tai reiškia, mes turim grįžti, mes turim pažiūrėti mūsų protėvis, pažiūrėti, ką mes norėjome pasakyti ir ką mes galim visą tai dabar labiau suprast save, tas padės. Ir aišku, tai tautiškumas, tai labai svarbu. Kitas momentas yra simbolika, kitas dalykas, kaip atsirado, kaip buvo suprantama, ar tai yra tas pats dabar, tai lygiai tas pats dabar. Vaikai buvo stebuklai anksčiau ir buvo stebuklas dabar. Dabar jų mažėja, tai stebuklas anksčiau buvo jų daug, bet jie irgi buvo stebuklas, kaip jie atsiranda. Tai nėra daug didelio skirtumo. Tik tai kitas laikmetis, kad mes turim tas technologijas informacinės. Bet ką mes turėjom pasaką senovėje, tai dabar yra tos pačios pasakos perėjo į kompiuterį, į tos žaidimus vaikams. Jie irgi tiki tai žaidimai, žiūrėkit, netgi ir suaugę žmonės meta tokius pinigus tenai. Ir virtualioje aplinkoje mes tiek turim žmonių ten žaidžiančių, ten irgi pasakos. Taip, tik tai kita forma, ar ne? Uh-huh. Tik kita forma yra, viskas tas pats. Tik mūsų dar nėra tiek įaugę mūsų informacinių technologijų kompiuteristai, kad jie galėtų tokius kurti žaidimus, pavyzdžiui, pagristus mūsų liaudės pasakomis. Yra tų daug ir herojus, ir civilizacija yra. Bet grinai lietuvių, sakykime, lietuvių tautosakos. Ir tas dar buvo nuostabu, kad pas mus tie simboliai yra tiek viskas paslėpta, kad mažas vaikas, jisai ir neturi suprasti, jis supranta kaip simbolika. Paauglysėje jau kažkas pradeda domėtis ir tada jisai pradeda suprasti pusiau simboliais, pusiau jau tikrąją prasme. O suaugęs žmogus jis jau perpranta, nes per savo gyvenimą pereina. Ir jis tada jau gali vėl vaikam pateikti kaip simbolį, bet jisai simbolį supranta. Tai va, dėl ko buvo labai svarbu šitą knygą rašyti ir buvo labai įdomu man pačiai. Nu, dabar Daiva, dar paklausiu jūsų, ką jūs norite pasakyti šią knygą? Noriu pasakyti, kad mes turim džiaugtis, kad esam lietuviai, mes turim džiaugtis, kad esam tokia tauta ir mes turim džiaugtis, kad turim tokią tautosaką. Ir ne visada reikia viską naikinti, sugriauti ir nepasimokyti iš to, ką mes turim. Nebūtina viską kurta iš naujo. Taigi ir tas feniksas, jisai iškyla, jisai sudega ir vėl iškyla. Nu, ir mes vėl niekaip nepasimokom. Mes dabar irgi sakom, oi, viskas, čia vėl Europos Sąjunga, vėl viskas nauja. Bet yra nuostabu ir tai socializmo laikai, ir ta mūsų senovė yra nuostabi. Tik reikia sugebėti paimti, sugebėti perskaityti. Tai va dėl to aš ir noriu pasakyti, kad mes džiaukimės tikrai, kad tokie esam. Ir didžiuotis reikia, nenusiminti, eiti priekį, turėti viltį. Nu, mes sugebam, turim tą laisvę ir turim tuo rodyti kitiem, nepykti, ne viens ant kito turėti tiek pavydo. Tai gal turbūt toks didžiausias. Tikrai labai. Ir kaip mes atsiradome, tas jau mums padeda. Mums padeda pasididžiuoti, kad taip, mes buvom kukli tauta ir būkim tokie. Gal galim rodyti savo skirtinumą, mes visai kitokie negu kitos tautos. Labai gražia, optimistinė gaida, mes baigėme mūsų pokalbį, dar pabaigai Daivą paprašysiu palinkėjimą RSD radio klausytojams. Tai visiems linkiu gražaus pavasario, kad išgirstume Twitterį, jau turbūt daug kas girdėjo, ir gervės parskrenda, tuo ir gandras parskris, ir kurios moteris nori turėti vaikų, tai nieko daug nereikia, jokių gydytojų, nereikia išeiti lauką,
ir pasakyti, gandrai, parnešk man vaiką. Ir tikrai tai bus. Jeigu tikrai norės, tikrai bus. Tai lygiai taip pat, jeigu mes tikrai norėsim, viskas bus. Tik labai norėt reikia. Tai va yra tokių nuostabių mūsų prietarų, kad mes galime kažką pasakyti ir tas įsipildo. Žodis tampa kūnu. Kągi, labai gražu, aš priminsiu visiems klausytojams, kad jau rytoj 18 valandą Šiaulių Povilo Višinskio bibliotekoje jūs išgirsite pristatymą knygos Erotika tautosakoje. Būtent šią knygą ir jūsų laukia pokalbis su pačia šios knygos autore Daiva Šeškauskaitė, kurią mes ką tik ir kalbinome. Ačiū, Daiva, sėkmės, viso ko geriausio. Ačiū labai, visiems sėkmės. Na ir čia pat pas mūsų pokalbėje dar yra Ingrida ir Edita ir trumpas jų palinkėjimas yra du radijo klausytojams. Tai ko gero, kaip ir ponia Daiva ką tik labai gražiai pristatė, aš linkiu mums visiems būti tokiems idealistams, tokiems pilietiškiems ir aktyviems. Ir aš galvoju, kad mes galime lygiuotis į tuos žmonės, kurie iš tiesų yra didus. Tai gražaus pavasarį ir laukiame rytoj. Ačiū, Edita. O kadangi džiaisiai išrūkis į betą, tai reiškia būkite geresniais, tai būkite geresniais ir, žinoma, visuomet klausykitės nuostabios radijos stoties RS2.